Na ką, sveiki bičiuliai, šiandien susitinkame laidoje Išmintingi pokalbiai ir šiandien laidos svečias Eirimas Velička, muzikantas, mokytojas, dėstytojas, kas dar? Na, galbūt muzikologas, teoretikas. Muzikologas, teoretikas, šiuo metu dirbantis Vilniaus kolegijoje ir mokykloje, licėjuje Sokratus, VDU Sokratus licėjus, taip? Taip. Turbūt reiktų sakyti. Tai va, tai labai džiugu, kad sutikote dalyvauti šitoje laidoje ir šitoje laidoje mes kalbinam įvairius žmonės, kurie turi pasakyti kažką labai svarbaus, kažkokių išmintingų dalykų, pasidalinti iš gyvenimo patirties galbūt kažkokių naudingais kažkokiais aspektais ar panašiai. Tai šiandienos mūsų tema bus susijusi su muzika, nes kaip ir sakė muzikologas, muzikantas, tai muzika, vat pirmas klausimas, kada jūsų gyvenime atsirado muzika? Kur buvo pati pradžia? Pati pradžia tai buvo, kai buvau 5 metų vaikį. Žinoma, visiems vaikystėje prasideda vaikystėje tie polinkiai išryškėja. Tėtis nupirko akordeoną, kuris turėjo 12 bosų, tokį mažytį akordeoną, beveik vaikišką galima sakyti. Ir aš pradėjau juo iš klausos rinkti animacinių filmukų melodijas. Wow. Kokius animacinius filmukus tada žiūrėjot? Tada žiūrėjom visokius. Krokodilą, Geną, Karlsoną, dar kažką aš dabar jau... Pagadį. Na taip, žinoma. Tai galėjot tą muziką? Na, na, na. Šitos ne. Šitas sudėtinga, bet jau tos melodijos, kurios telpa į tos 7 baltus klavišus. Tiesą sakant, nežinau, kam yra juodi klavišai. Na, vaikas ir neprivalo žinoti, nes čia jau reikia tam mokyti. Aš iki šiol nežinau. Šiaip muzika mano irgi gyvenime labai rimto vietą užima. Bet vat su klavišais tai... Yra toks anekdotas, kad nusilaužti nagą lakuotą reiškia. Nu va va. Sako, jie gal ir nereikalingi, bet vis dėlto reikalingi. Aha. Tai toliau, kaip toliau, kas toliau buvo? Vat jūs gavot tą armoniką? Akordioną. Ir kas toliau? Na ir toliau jau vieni filmukai, kiti filmukai, ten dar kažkas parodė, kaip ten. O maniau, kad bosai yra sugedę, nes aš nesupratau sistemos ir kaip jais kažką surinkti. Žodžiu, melodijos negali pagroti, reiškia, jie nereikalingi. Tai grodavau vieną ranką. Na, paskui mokykla buvo. Mokykla antroji klasiai tarsi atrinko mane į muzikos mokyklą, bet ir smuiko mokytoja buvo atėjus, eidavo per klasės. Ieškodavo gabių vaikų. Ką čia paimti? Taip. Ir aš atsisakiau, nes sakiau, aš smuikų nenoriu, aš noriu groti akordeoną. Tai sako, tik nuo 4 klasės reikia paaugti, fiziškai sustiprėti. Atėjo 4 klasė, mama nuvedė mane į muzikos mokyklą, beveik verkiant, nes aš nenorėjau, žinoma, vaikystė supranti, kad tai kainuos laiko ir pastangų. Tačiau nuvedė ir mokyklos direktorius, tuo metu buvo ir solfedžio mokytojas, patikrino klausą. Tada jisai skambina mano mamai, sako, šitam vaikui tik į smuiką. O, vėl? Tik į smuiką, sako, jis turi labai gerą klausą. Aha. Na ir tuo metu jis dar mane nuvedė į smuiko mokytojos klasę, parodė, kaip atrodo, sako, ar sutinki čia mokytis. O ką aš sakysiu savo visam žmogui, sakau, sutinku. Mama sako, tai ne, jisai nenorės, jisai nori akordeonų, bet sako, bet aš jau su juo susitariau. Wow. Taip ir įkliuvau į smuiką. Na, pirmi metai buvo ašarėlių, nes smuikas instrumentas, kuris tikrai per metus nepasiduoda. Ir durų girgždėjimo, ir kančios buvo, o tą kablį pagavau 2 metais iš tikrųjų. Wow. Tai dabar groja dar su smuiku? Mėgaujatės to veiksmu? Labai mėgaujuosi ir kada buvo karantinas pernai metais, ta visuotinė izoliacija, tai dar mokiausi Bacho kūrinių smuikui solo, kurių dar buvau negrojęs. Tai norėčiau iki senatvės, iki pensijos išmokti visą Bacho solinį repertuarą. O tai, žiūrėkit, o kaip su akordeono reikalai? Akordeonas liko vaikystės prisiminimuose. Bet dabar... Ne, aš
Ne, aš nes nėra tiksluose va šito dar. Nėra, žinoma, kad galbūt ir įvaldytum, jeigu imtumeis, bet tai, tai matyt, nebe mano jau instrumentas. Supratau. Gerai, tai mokykla baigėt muzikos, būtent smuika. Smuika, tada buvo talat Kelpšos aukštesnioji, ten pasijutau, kad jau esu savoj bendruomenį. Nes mokykloje, na, visi muzikuojantys yra truputį keistuoliai, taip žiūrima juos menininkai, su kreiva šypsena, taip, oi, čia smuikas, čia kažkas klasika groja, kažkas ne visai tokio, kaip reikia. O Kelpša buvo, tad Kelpšos aukštesnėje mokykloje, tai buvo jau savo bendruomenė, tada muzikos akademija, dar ir kompoziciją domėjausi, vaikščiodavau pas profesorių Juzeliūną į pamokas. Na, taip, ir tapau profesionalų muziku. O kaip su dainavimu pas jūs? Tiesą sakant, aš dainuot lyg ir nelabai dainuoju, tik tai, tai na, mėgėjiškai dainuoju. Nu, taip, taip, kaip ir aš, turbūt. O kaip, pavyzdžiui, rašot, kuriat muziką naują kažkokią savo? Taip, esu išleidęs su bičiulio pagalba, jis turi tokią privačią natų leidyklą. Bičiulis Darius Kučinskas, jis profesorius Kauno technologijos universiteto ir leidžia gaidas. Esu išleidęs savo fortepioninių piesų rinkinį, bet irgi čia mano studijų laikų kūryba. O toliau kūriau dainas vaikams, jos yra ir mano vadovėliuose parengtuose ir taip pat dalyvauju grupėje Atalija. Grupė Atalija groja lietuvių folklorą su roko instrumentais, roko aranžuotėm. Tai, sakykime, toks lietuviškas folkrokas. Tai ten mano taip pat rankos pridėta nemažai. O dabar, žiūrėkit, jūs dirbat su jaunimu. Taip. Su studentais ir su mokiniais. Kaip matot jaunimo tarpę, kaip jie vertina va, muziką, kas jiems yra muzika ir ant kiek svarbi galbūt ta muzika, ar jie pastebi tą muzikos svarbą? Čia daug klausimų. Neabejotinai pastebi ir neabejotinai ji svarbi ir pradinukam svarbi ir 5-8 klasių pro gimnazijos laikotarpio ir studentams svarbi. Turbūt apie muzikos svarbą būtų galima kalbėti taip, kad nėra nei vienos visuomenės, nei vienos socialinės grupės ar epochos, kur muzika nebūtų svarbi. Bet kiekvienoje visuomenėje arba epochoje, arba socialinėje grupėje, arba etninėje grupėje yra vis kita muzika. Taip. Tai yra, mes turėtume kalbėti galbūt apie daugiskaitą, kad yra muzikos, ar ne? Taip. O pagrindinė problema, kodėl muzikos pamoka dažnai netenka vertės, arba kodėl, sakykime, kyla mokykloj tam tikras toks, na, disonansas, sakykime. Tai būtent todėl, kad muzika yra daugiskaita. Tai yra muzika, kurios jaunimas norėtų ir kuri jiems patinka. Ir yra, tarkim, mokytojas, kuris atėjo su savo nuostatom ir mėgina įpiršti savo muziką. Savo muziką. Ir vyksta dažnai nesusišnekėjimas, nes, sakykime, jaunimui labai svarbu populiariosios muzikos žanrai, jų įvairovė ir jų užima milžinišką dalį jų gyvenimo. O tuo tarpu mokykloje jie gauna daugiausiai klasikinės muzikos, kuri jų gyvenime nėra tokia svarbi, o populiariosios muzikos jie vos paragauja, tarkim, kažkur 8 klasėje. Tai turbūt būtų neteisinga, nes mes tada nepatenkinam tų vaikų poreikių, jų lūkesčių ir ir galbūt netrandam naujų talentų, kur galėtumėm, bet jeigu žmogus daro tai, kas patinka, tai kas įdomu, galbūt jisai ten būtų labai sumotivuotas toliau kažką daryti su ta taip, muzika. Ir iš tiesų klasika jį atsivertų ir klasikinę muziką, kai būtų pradmenys tokie, kur pats mokinys gali savom rankom kažką išbandyti. Ir čia yra irgi kitas, ar mes turėtume mokyti vaikus muzikos,
ar turėtume mokyti apie muziką. Jeigu mes mokome, koks kompozitorius kada gimė, kada apako, apkurto, ar kam nutrūko styga. Čia istorija. Tai būtų dar istorija, pasakyti. Taip, tai istorija, tai yra faktai apie muziką. Na, žinoma, jie gal įdomus, gal jie intriguoja, bet anaip tol ne visuomet padeda suprasti tą muziką, patirti ją iš vidaus, patirti savo pirštais, savo klausą, savo dalyvavimu. Ir čia irgi labai svarbu, kad... O kaip atrodytų, jeigu mes per matematikos pamoką mokytume apie matematiką? Tai. Na, žinoma, labai įdomu Pitagoro gyvenimas, viskas tvarkoj, bet mes mokom matematinių procedūrų. Taip, taip. Aš čia atsimenu, buvau studentas ir pas mus atvažiavo, aš neatsimenu pavardės, muzikos terapeutė iš Amerikos. Ir vat, pasakojo apie muzikos svarbą. Kaip terapinį aspektą, muzikos svarba, kad vat, padėt žmonėm ten pasirelaksuot, su problemom kažkokiam susidoroti, išsiverkti, išsikalbėti ir panašiai. Ir aš klausiu tos terapeutės, sakau, vat, nesinai ten rodė savo praktinius užsiemimus filmuotus ir taip toliau, ir dauguma praktiniuose užsiemimuose buvo naudojama hip-hopas ir repas. Ir visi ten buvo lietuviai, sako, kaip čia tokia muzika, muzikos terapija ir tokia muzika. Tai aš priejau, sakau, o tai kaip čia, sakau, su ta muzika, aš apie roką pradėjau klausinėti, apie metalą. Sako, muzika kiekvienam žmogui, vat, kaip ir jūs sakot, yra kiekvienam tokia muzika, kitam tokia muzika svarbi. Ir kai terapeutas vat, turi parinkti žmogui, kokia muzika tam žmogui tinka. Ir sako, pas man ateina paauglys, aš jiem, jeigu leisiu ten kokią simfoniją, tai aš jiem nepadėsiu tuo metu. Jam geriau klausyti kokį nors ten reperį, juodaodį, kuris pats vat, kasdien klauso ir jis tada atsipalaiduoja, įsijaučia ir jisai dainuoja, šoka ir paskui mes kalbamės ir ryšys didesnis ir visa kita, supratimas daug visai kitoks ir panašiai. Taip, tiesa, aš tą irgi suprantu, nes muzika yra tavo kultūros dalis ir kai toks vienas muzikos filosofas, muzikinio ugdymo filosofas Davidas Elliotas yra pasakęs, kad muzika labiau mus skiria vieną nuo kito, tai yra pabrėžia mūsų savitumą ir mes dažnai muziką savo ausinukuose dėvime, kabutėse dėvime, kaip kažkokius, sakykime, marškinius su skiriamuoju ženklu. Taip, ir amblema tikrai, kažkokia. Taip. Ir netgi tarp paauglių, tarp jaunimo yra skirtingos grupės. Jeigu, sakykim yra kurie klauso regį muziką, kurie tokį nešioja ilgus plaukus, dredus ar kitą, jie tikrai neklausys metalo. Tie, kurie klauso metalą, jie tikrai nenešios ilgų plaukų. Ir jų vertybės, jų elgesio modeliais, jų bendruomenės skiriasi. Ir čia labai yra svarbu, nes svarbu yra pradėti mokyti muzikos nuo tos muzikos, kuri yra žmogui artima, ir tuomet supažindinti ir su kitom muzikom, ir per muzikas atsiveria nauji kultūriniai tokie horizontai, tu gali pažinti kitus. Jo, ir čia taip turbūt išeina, kad mokytojui reiškia, reikia tuo metu save patraukti šalį, nes tu gali ateis su savo stiliu muzikos ir tu nori jiems skleisti taip tą muziką, bet jie tai kitoj kultūroje, jie kitoj kultūroje. Ir nereikia atsižadėti savo muzikos, taip, bet jeigu eini tikslingai, tu gali pamažu juos privesti ir prie kitos muzikos. Taip. Ir kas yra svarbu, kad turbūt muzika, muzikos įvairovė leidžia pažinti ir kultūrų įvairovę ir kartu ugdo tokią empatiją. Tai yra, tu išmokęs klausyti tos muzikos, kuri galbūt ne tavo ir tu galbūt jas neklausytum, tu pradedi kažkaip tai įeiti į tą kitą bendruomenę, suprasti jos vertybės,
ir tokiu būdu pažinti jų kultūrą ir suprasti, kad galbūt tu nesi vienintelis teisus su savo muzika, ar ne? Taip. Kad muzika yra įvairi, kad žmonės yra labai įvairūs, kad yra skirtingi. Mm-hmm. Tai yra svarbu. Taip. Kaip galvojat, ar gali muzika daryti neigiamą įtaką? Neigiamą įtaką žmogui, jaunimui? Ar galima per muziką daryti neigiamą įtaką? Galima ir neigiamą, ir tokių pavyzdžių yra, bet tai veikiausiai susiję, tai dėl to kalta ne pati muzika, bet... Žmonės, kurie naudoja muziką. Žmonės, kurie naudoja muziką, turbūt tam tikri įpročiai ar su kuo tu tą muziką sieji. Juk yra nepaslaptis, kad New Yorko daugelis džiazo muzikantų ir žymių džiazo muzikantų, sakykime, tokie kaip Charles Parkeris ar Miles Davisas, trimitininkas, jie turėjo žalingų įpročių ir itin žalingų įpročių. Bet, ir rodo neigiamą pavyzdį. Rodo neigiamą pavyzdį. Ne, tai yra ir teigiamų pavyzdžių. Yra, sakykime, Džonas Koltreinas, kuris taip pat turėjo priklausomybę nuo narkotikų buvo, bet jis turėjo tokius aukštuosius patyrimus. Tai yra patyrė Dievo buvimą ir tai padėjo jam mesti narkotikus. A. Tiesa, jis tuomet domėjosi dar ir hinduizmu, ir indų filosofija. Vienu žodžiu, ieškojime buvo. Jis buvo ieškojime ir ko gero toks labai, labai ryškus pavyzdys, kaip galbūt irgi muzika, religija, kažkokios orientacijai, kažkokius aukštesnius idealus žmogui padeda tikrai išvengti tokių sudėtingų situacijų. Aš čia vat, dabar atsimindamas, tarkim, 1990-uosius, 2000-uosius, aš buvau tais laikais paauglys. Taip. Ir buvo tokia muzika, kuri man patikdavo. Ir dabar praėjus va tiek laiko, aš dabar žiūriu į dabartinę muziką ir galvoju, kokia tušti žodžiai, tuščia muzika, atrodo, nėra ką klausyti. Nu, yra šiek tiek, bet aš atrodo, va anksčiau tai buvo geresnė muzika. Jums, va kaip pačiam, jūs daugiau laikotarpiu patyręs esat. Taip, aš galiu pasakyti, kad tas muzikos tuštumo pojūtis, man, kadangi aš buvau klasikinė, ėjau klasikinės muzikos keliu, buvau klasikinė maniera ugdomas, tai man beveik visa populiarioji muzika atrodė tuščia. Iš tikrųjų, tas turinys, turiningumas arba prasmingumas, jis atsiranda kontekste, ką muzika reiškia tau, šita muzika, ką reiškia tau, ką, su kokiais prisiminimais siejasi, kuriais susitikimais, kurie žmonės tau asocijuojasi su jie, kokius jausmus pažadina ar primena ta muzika. Tai labai veikia vat, psichologiniai tokie dalykai, atmintis, atsiminimai, emocijos ir visa kita, tai dėl to vat, ir man patinka ta muzika, kuri buvo mano, aš tą muziką klausiau, tai yra geros emocijos, o ta nauja ne mano yra, bet kažkieno kito. Na ir ta nauja muzika yra blogesnė už tą seną, bet žiūrėkim, tas vyko visais laikais, nuo Platono, nuo Aristotelio, kad tuo metu jau tie vyresnieji turėjo savo tvirtą moralinį stuburą, o jaunimas, bet čia antikos laikais, tai tos istorijos kartojasi, jaunimas yra sugedęs ir jis vis genda ir pasirodo, kad tai kažkaip jaunimas turi savo vertybės, kurias galbūt mes ne visiškai pastebime, nesugebime jų kažkaip artikuliuoti arba nesugebėti suvokti. Mes dažnai žiūrim iš savo taško. Taip. Iš savo taško, kuriame mes esame, o vat kartais reikia nusileisti ir pažiūrėti iš jaunimo, iš paauglio pozicijos. Va, ir tie susidūrimai skirtingų kultūrų, netgi du žmonės, jie jau su savo pasauliais ateina, ar ne? Ir bendravimas skirtingų skonių, skirtingų patirčių labai svarbu, nes atveria tos naujus horizontus ir kartu tos empatijos daugėja. Per muziką mes tikrai galim tapti platesni, turtingesni
ir atviresni. Man visą laiką sakydavo chormeisteris, tie, kurie vat, studentai, pavyzdžiui, lanko dar kažkokį tai būrelį, muzikos chorą ar ten ansamblį kažkokį tai. Tai sako, aš pastebėjau, kad jie dažniausiai būna tokie bendraujantis, labiau tokie mėgstantis, tokie socialūs, labai socialūs ir jie ir greičiau šeima, sako, vat, kiek, sako visi su šeimom. Tai vat, dar toks vat, pastebėjimas jo buvo, kad tie žmonės, kurie muzikuoja, šoka, dainuoja ar groja, vat, jie yra vat, tokie, vat, vat, tokie vat, pastebėjimai buvo pas chormeisterį. Tai vat, kaip jūs irgi gal kažkokių pastebėt savo studentuose, mokiniuose, kurie užauga, vat, galbūt kažkokie skirtumai yra tarp žmonių? Čia yra tiesa, nes na, skirtumai jie gali būti iš abiejų pusių, kad, sakykime, tokie lankstesni ir socialesni žmonės labiau linkę prie muzikos. Ir taip gali būti, taip. Sunku patikrinti. Kiaušinio iš tos problemos. Bet kita vertus, na, muzika kaip fenomenas, muzika nėra, sakykime, įrašų ar gaidų rinkinys. Muzika yra tai, ką žmonės daro. Ir tai yra žmonių tarpusavio bendravimo priemonė ir kartu buvimo priemonė. Nes jeigu tu muzikuoji draugę su kitais, tai turi ateit momentas, kada jūs vienas kitą girdėsite, pradėsite taikytis vienas prie kito, derintis prie kito, klausytis vienas kito. Tai tuo pačiu čia labai geras mokymasis prieš santoką. Derintis, nes santoka irgi derinės. Taip, taip, iš tiesų darna muzikoje yra labai svarbi ir jeigu mes perkelsim į etikos plotmę, tai ta darna yra ir tarp žmonių, tarp asmenų, viduj šeimos, viduj bendruomenės, visuomenės, tautos, pagaliau žmonijos. Čia tokie platus horizontai. Aš galiu netgi gal paminėti, vat šiandien turėjau tokį patyrimą, dirbome su aštuntokais. Na ir iš tikrųjų aštuntokai jau yra tokie pakankamai brandų savo požiūrį turinti žmonės. Na ir man šiek tiek būdavo nejauku pas juos eiti, ar jie mane priims, ar mes rasime bendrą kalbą. Na, mes daug muzikuojame gyvai, instrumentais gyvai, tai yra ukulelė, išilginė fleita. Na ir tos pamokos būdavo gana chaotiškos, sakyčiau. Kažkas vienas groja, kažkas girdi, grojam ne kartu, ten kažkas mėgina čiupinėti, kažkokius garsus leisti. Galvoju, gal man nepavyko su jais užmegzti ryšio. Šiandien pamokoj aš girdžiu, kad jie jau pradeda susigroti, jie pradeda girdėti vienas kitą. Aš girdėjau, einu, žiūriu, dainuoja, wow, groja, labai gražiai skambėjote, kitko girdėjau, aš ten už durų ėjau. Dar netobulo, tobulumų ribų nėra, bet aš jau jaučiu, kad per 3 mėnesius mes padarėm tikrai, tikrai daug. Ir iš tikro labai džiaugiuosi 5-aisiais, 8-aisiais, kolegos kiti sakė, kad tai toks sudėtingas amžiaus tarpsnis ir jį reikia kažkaip pralaukti, atkentėti, kada jau jie tampa 9-aisiais ir galiausiai susišnekėti. Bet aš labai džiugauju tikrai ir man šitie vaikai labai patinka. Man šitas amžiaus tarpsnis tikrai toks kupinas energijos proveržio. Ir kai tu jiems duodi užduotis, kurios yra jų, kaip sakyti, jų rankoms, jų galimybėms, ir matai, kaip jie kabinasi, kaip patiria džiaugsmą įveikdami tą iššūkį. Va, įveikti iššūkį ir patirti džiaugsmą, tai čia yra turbūt svarbiausias dalykas ne tik muzikoje, bet kur. Taip. Tada žmoguje atsiranda prasmės pojūtis, augimo pojūtis. Žiūrėkit, dar vienas labai toks įdomus klausimas. Kaip galvojat vat, varžymasis muzikoje? Kas geriau groja, kas geriau dainuoja, kokia daina gražesnė galbūt, kokia muzika gražesnė. Kaip į tai žiūri muzikos pasaulio atstovai? Ne pop, bet kitos muzikos. Taip, tai čia reikia tos dalykus tiesiog atskirti. Žinoma, mes gyvenam tokiai ir konkurenciniai visuomeniai, ir kur iš muzikos tu gali daryti labai didelius pinigus arba neuždirbti nieko. Tai yra tiesiog skirtingi požiūriai ir skirtingi tikslai.
Jeigu yra tikslas laimėti konkursą ar tu esi profesionalas, tai yra viena medalio pusė. Tačiau kita medalio pusė tai yra bendruomeniai muzikuoti drauge ir iš to mėgėjiško bendruomeninio muzikavimo, ar dainavimo, ar grojimo, ar dalyvavimo kažkokiai trupėje, ar šokyje, ar keramika, ar kita kūryba. Tiesiog kaip bendravimo, bendruomenės būdas, tai yra visiškai kitas tikslas. Ir tuomet tie konkursai netokie svarbus. Tu eini pagal savo išgalės. Taip pat kaip bet kokioje kitoje srityje. Yra visokių mokytojų, yra visokių kirpėjų, yra visokių gydytojų, yra visokių dvasininkų, bet kokioje srityje. Tu gali dirbti, nes tu matai prasme, matai tikslą, matai naudą viso to, arba tavo nauda yra tokia egoistinė ir tada tu sieki to kažkokio tikslo ir kai gauni ir pagalvoji, kas iš to. Pasistatai statulėlę, bet ar toje statulėlėje iš tikrųjų yra kažkas to, kad tu galėjai duoti kitiems naudos kažkokios kažką, kad žmonės suprastų kažką, paauktų. Ar panašiai, nes ne visi čempionai yra tikrieji čempionai. Kai kurie čempionai tie tikri net nepastebimi. Taip, tai turbūt reikia ir įsivardinti. Tai yra vienetai žmonių, kuriem konkursai reikalingi. Bet kita vertus, ta tokia sveika konkurencija klasės viduj arba noras pasistiepti, noras neatsilikti. Skatina judėti priekį. Noras būti pirmam, skatina būti priekį. Tai šito net meskime, bet toks varžymasis siekti aukšto rezultato, vardan rezultato ir paskui išgyventi kažkokias traumas, tai geriau šito tikrai vengti. Tai va, mėly žiūrovai, matote, kiek daug muzika įnešti gali. Gali būti ir varžymas, jis gali būti ir sveikata, gali būti ir nuostabus bendravimas tarpusavio klasėje, už klasės ar panašiai. Nes aš irgi, kai su paaugliais dirbo, tai matydavau, tie muzikuojantis jaunimas baigėsi pamoka, eina su gitarom, kažkur ant soliuko groja, dainuoja ir taip toliau. Tai bent muzika gali sujungti žmonės. Taip kaip ir šiandien, mes kalbame su muzika, tai mus jungia ta tema ir taip pat su jumis, nes iš tikrųjų palietėm labai tokių įdomių klausimų. Tad noriu padėkoti jums, kad sutikot dalyvauti šitoj laidoje. Ačiū, Audriau, kad pakvietėte. Visada džiugu sutikti tokių žmonių, kurie turi ką papasakoti ir galbūt naudingo papasakoti žiūrovams ir kiekvienas iš mūsų kažką įsinešam, mintis kažkokias, kurios mus galbūt toliau ugdys, ves, mokys ir eisim toliau į priekį, kaip sakant. Tai va, tai dėl to ir yra šita laida, kuri vadinasi Išmintingi pokalbiai. Tad dar kartą dėkoju žiūrovams ir susitiksim kitą sykį. Iki. Iki.